Išskirtinę vietą tarp ego dokumentų užimantis dienoraščiai pasižymi tuo, kad Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikmečių juos rašę autoriai gan mažai dėmesio skyrė vidiniams išgyvenimams, retai reflektavo savo santykį su pasauliu, tačiau pati epocha būdavo nušviečiama gana ryškiai. Dėl savo tikroviškumo tokie dienoraščiai mėgstami tyrėjų, kurių dėka publikuotas rankraštinis palikimas priartinamas ir prie eilinio skaitytojo. Pirmą kartą Antano Kazimiero Sapiegos dienoraštį aš atsiverčiau 2009 metais. Dėl įvairių priežasčių, po truputėlį aš jį skaitinėjau galbūt kažkuria prasme savo malonumui, pažindama tekstą, autorių, ieškodama informacijos, domėdamasi, taip nenuosekliai, bet tarsi ilsėdamasi šalia kitų tyrimų. Ir tik tai 2018 metais jau prasidėjo rimtas darbas su šitų dienoraščių, kuomet gavau finansavimą. Mokslo taryba parėmė šituos mano tyrimus ir 2 projektų eigoje dirbau jau labai koncentruotai ir intensyviai prie vertimo, įvadų rengimo, komentarų rengimo. Jeigu klausėte dar apie tą virtuvę, tai dar noriu pasakyti, kad man labai daug padėjo ne tik tai pažinti tą autorių ir kažkuria prasme skaityti tarp tų eilučių, ką jisai rašo, nes kai kurią informaciją iš tikrųjų galima teisingai suprasti ir interpretuoti, tik tai žinant kur kas daugiau negu parašyta. Tai man labai padėjo, aišku, supratimas, kas yra dienoraščiai 18 amžiuje, ar ne? Bendras supratimas, kad tai nėra refleksijos dokumentai, kad tai nėra savirefleksijos dokumentai, kad tai nėra asmenybės toks nuoširdus išsisakymas, o tam tikro savo įvaizdžio konstravimas. Man tai daugelį aspektų šito dienoraščio padėjo suprasti. Kita vertus, dienoraščio autorių kaip asmenybė man dar labai padėjo suprasti jo korespondenciją. Todėl, kad yra išlikę keli šimtai Antano Kazimiero Sapiegos laiškų, rašytų labai įvairiems visuomenės atstovams, tiek savo giminaičiams, tiek, pavyzdžiui, valdų administratoriams. Ir toje korespondencijoje Antanas Kazimieras Sapiega atsiskleidžia visai kitais aspektais. Prieš atsiversdama merkinė seniūno Antano Kazimiero Sapiegos 1722–29 metų dienoraščius, mokslininkė manė, kad dienoraštis galėtų atverti itin privačias herojaus kasdienybės akimirkas. Tačiau šią nuostatą skaitant keitė suvokimas, jog didiko gyvenusio prieš beveik 300 metų dienoraštis labiau primena šių laikų gero vadybininko darbo užrašus. Nors Sapiega savo dienoraštį rašė nuobodžia, vienoda struktūra, tačiau tematikos požiūriu dienoraštis yra nepaprastai įvairus. Įrašai atskleidė, kokį aktyvų savo garsios pavardės vertą gyvenimą jis gyveno. Užsisakiusi šitą rankraštį, aš po truputėlį pradėjau jį skaityti ir tiesą sakant labai nusivyliau, nes paaiškėjo, kad didžiulė 350 puslapių rankraščio knyga slepia save, ne kažkokius intimius išgyvenimus ir autentiškas refleksijas, o tokį gana monotonišką ir netgi nuobodoką kasdienės merkinės seniūno Antano Kazimiero Sapiegos veiklos dienoraštį, tokį dienyną. Tai, ką mes dabar tikriausiai rašome į tas darbo užrašines, kažkokius susitikimus ar ne, kažkokius veiktinus darbus, kažkokius įsipareigojimus. Tai pirmas įspūdis, tiesą sakant, truputėlį nuvylė, bet vis dėlto kažkaip aš ryžausi skaityti toliau šitą šaltinį. Po truputį pildėsi mano žinių bagažas apie autorių, Antaną Kazimierą Sapiegą, susiradau jo korespondenciją ir būtent va šitoj kontekstinėje visoje informacijoje man visai kitoje šviesoje pradėjo skleistis ir šita iš pirmo žvilgsnio nuobodoka ir šiek tiek monotoniška dienoraščio informacija.
Kokios aplinkybės galėjo nulemti dienoraščio sausumą ir formalumą, reiktų prisiminti, o kokiosgi priežastis Lietuvos didžiosios kunigaikštystės epochoje inspiruodavo tų dienoraščių rašymą, kokie autorių motyvai lemdavo norą rašyti. Ego dokumentikos teoretikai autobiografinio pobūdžio rankraščius dažniausiai konstruodavo pagal šias formulės – didesniai Dievo garbei, palikuonėms ir atminčiai stiprinti. Būta įvairių atvejų. Kai kurie didikai, kurie dalyvavo politiniam gyvenime, rašydami savo tuos dienoraščius, juos sunku net pavadinti dienoraščiais, savotiškus dienynus, kasdienės veiklos, tokias kaip ir ataskaitas, bet ten persipina ir valstybiniai, tarnybiniai reikalai, ir ataskaita prieš Dievą, taip sakant, sąžinės dalykai, tai jie atrodo galvojo apie tai, kad kažkada, matyt, galbūt nebus paviešinti, publikuoti, bet bent jau artima jų aplinka, politiniai šalininkai galės pasiremti. Taip, tai to užrašytų, taip, dokumentų. Taigi būtų ar sąmoningumo, kaip sakoma, dalykų, tačiau čia perfrazuojant Kavolį galima sakyti, kad, kai kalbam apie ego dokumentiką, tų sąmoningumo traktorijų mažoka. Tai daugiausiai nesąmoningos kažkokios trajektorijos, nes, rašoma tiesiog rašoma, kažkas tai fiksuojama. Motyvai dabar, kokie motyvai? Kolega Torunėje, profesorius Stanislavas Rošakas yra labai gerai pasakęs, jis tyrinėjo tos sarmatiškos atminties, kaip jis vaizdingai išsireiškia, archyvus, ar ne? Silva Rerum, kitus ego dokumentus. Silva Rerum tai yra toks tarpinis tarp tokio šaltinio dalykinio ir ego dokumentinio, tai jis taip yra suformulavęs, kad tokio pobūdžio rankraščiai buvo konstruojami didesniai Dievo garbei, palikuonėms ir atminčiai sustiprinti. Tai aš visą laiką kalbėjau apie atminties sustiprinimo, kada nors pravers, tačiau svarbus ir palikuonėms, taip, ir iš tikrųjų tie asmeniniai archyvai šito požiūriu labai svarbus ir dar mažai tyrinėti. Antano Kazimiero Sapiegos 1722–29 metais rašytas dienoraštis yra išskirtinės apimties ir savitos tematikos 750 puslapių rankraštis. Garsios Sapiegų giminės atstovas deja gyveno savo giminės Galio saulėlydyje, kai vien dėl to teko patirti daug skaudžių nesėkmių ir pralaimėjimų. Gal todėl ir šis vardas, Antanas Kazimieras Sapiega, Merkinės seniūnas, geriau yra žinomas istorikams, bet ne plačiai publikai. Istorikams Antanas Kazimieras Sapiega buvo gana gerai žinomas, nes vis dėlto priklausydamas garsiai Sapiegų giminiai, jisai spėjo šį bei tą nuveikti gyvenime, nors iš tiesų jo kaip valstybės veikėjo karjera nesusiklostė, bet tai lėmė ne jis pats, o tiesiog daugelis nepalankių asmenybių. Antanas Kazimieras Sapiega buvo gimęs 1689 metais Jurgio Stanislovo Sapiegos ir Izabelės Elenos Polubinskytės šeimoje. Ir jo jaunystė ir tokios įsitraukimo į viešąjį valstybės gyvenimą, į politinius procesus Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje sutapo su labai nesėkmingu laikotarpiu, su vidaus karu nukreiptų prieš Sapiegų giminę ir su šiaurės karu. Todėl po to Valkininko mūšio, kuriame, kaip tikriausiai visi prisimenam, Sapiegos buvo sumušti, ar ne, po šiaurės karo, kuomet apskritai visa Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorija ir taip pat Sapiegų valdos buvo labai nuniokotos, išgrobstytos ir visa giminė
kurios didžioji dalis tarpuvaldžio kovose palaikė ne Augustą II, o Stanislovą Leščinskį, taip pat prarado didelę dalį turėtos įtakos. Nesusiklošius valstybiniai karjerai, Antano Kazimiero Sapiegos veikla buvo nukreipta į privačių valdų administravimą. Tai buvo vienintelis būdas spręsti sudėtingą finansinę būklę. Didelės skolos perėjo iš su senelio Vilniaus vaivados ir didžiojo etmono Kazimiero Jono Sapiegos paveldėtomis valdomis. Tačiau ypač prasiskolinęs buvo tėvas Jurgis Stanislovas, kuris gyvenimo pabaigoje buvo visiškai bankrutavęs, o skolos teko sūnui Antanui Kazimierui. Finansinių galimybių trūkumas prisidėjo prie to, kad gabiam jaunuoliui buvo apribotos galimybės daryti karjerą. Kazimieras Sapiega apie 1720 metus po senelio, visiems gerai žinomo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės etmono Vilniaus vaivados Kazimiero Jono Sapiegos mirties. Beje, kad būtų dar turbūt, kad priartinti tą asmenybę dar labiau reikia paminėti, kad būtent Antano Kazimiero Sapiegos senelis yra garsiųjų Sapiegų rūmų Antakalnyje statytojas. Taigi po senelio mirties Antanas Kazimieras Sapiega buvo vienas iš pagrindinių paveldėtojų, tačiau tas paveldėjimas buvo rūkas ir miražas, su daugybė skolų, užstatytomis valdomis. Ir šitas, šiaip jau mano nuomonė, iš to, ką suprantu iš dienoraščio, iš jo korespondencijos, ambicingas, protingas ir norintis aktyviai dalyvauti valstybinės gyvenime jaunas žmogus, praktiškai neturi finansinių galimybių to daryti. Negana to, visą gyvenimą Antanas Kazimieras Sapiega buvo opozicijoje valdovui, Augustui II, ir šių savo nuostatų pernelyg neslėpė. Taigi valdovo dvare jis taip pat nesulaukė, kaip čia pasakyti, paramos ir palaikymo. Ir didesnės karjeros kaip pareigūnas jis nepadarė. Pirmoji dienoraščio knyga buvo pradėta su motinos mirties dėl paveldėjimo prasidėjusiais nesklandumais. O štai nuo 1722 metų Antanas Kazimieras Sapiega pradeda rašyti aiškiai struktūruotą dienoraštį ir tai trunka 11 metų. Per tą laiką jis parašo 2 rankraštinės knygas. Šiuo metu knygos yra saugomos Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje. Tam tikri pasikartojimai dienoraštyje rodo, kad Sapiega pirmiausia diktuodavo juodraštį, kurį vėliau perskaitydavo, galbūt taisydavo arba papildydavo, tada sekretorius perrašydavo į knygą. Nes iš Sapiegos įrašų dienoraštyje galime suprasti, kad pirmiausia jo sekretorius, jo netgi pavardėto sekretorius yra dienoraštyje užfiksuota, Dolmanas, užrašydavo Sapiegai diktuojant juodraštį. Tada Sapiega tą juodraštį patikrindavo, galbūt pataisydavo, galbūt papildydavo, bet jisai pats mini, kad jis perskaitydavo tą juodraštį ir tik tai tada jau būdavo rašomas šitas švarraštis, pasakykime taip. Ir iš tiesų Sapiega dienoraštyje visiškai nemelavo, jis sakė gryną tiesą, todėl kad netgi vartant rankraštį matosi, kad jis rašytas ne vieno žmogaus ranka, nes perrašinėjo tą dienoraštį ne tik tai tas jau minėtas Sapiegos sekretorius, bet ir pats Sapiega. Ir man atrodo, šitas momentas yra labai svarbus, todėl kad jis rodo, kad Sapiegai šitas dienoraštis buvo labai reikšmingas. Emocijų ir asmeniškumų Sapiegos dienoraštyje praktiškai nėra. Šis dienoraštis buvo skirtas ne savo, bet kaip dokumentas paveldėtojams. Autorius rašydamas akivaizdžiai žinojo, kad užrašai bus skaitomi ir skaitomi labai atidžiai. Rašydamas dienoraštį jis nori reabilituoti savo sudėtingą finansinę situaciją, parodyti, kad visą gyvenimą dėjo pastangas išpirkdamas praskolintas motinos valdas arba sureguliuoti finansinius santykius su tėvu. Jurgis Stanislovas Sapiega, Antano Kazimiero Sapiegos tėvas,
labai buvo finansiškai neatsargus ir neatsakingas. Gyvenimo pabaigoje jis buvo siaubingai prasiskolinęs, jo skola siekė tuometiniais pinigais, tyrėjai yra paskaičiavę apie 2 milijonus auksinų. Iš tikrųjų, giminė buvo labai priešiškai nusistačiusi prieš Jurgį Stanislovą Sapiegą, norėjo dėl jo neatsakingų poelgių paskelbti jį neveiksniu ir sūnaus santykiai su tėvu buvo labai komplikuoti. Bet viso šito dienoraščiuose mes nerasime. Mes rasime labai korektiškus, nuoseklius, detalius pasakojimus, kaip jisai bando su tėvu susitarti. Kartais rasime tam tikras, tarsi prasprūstančias frazes apie tai, kad tėvas nuolat keičia nuomonę, kad įvelia sūnų į neatsakingus finansinių požiūrių, tiksliau bando įvelti sūnų į neatsakingus finansinių požiūrių sandėrius, ar ne, su tėvo sūnaus. Mes kalbam apie tėvo sūnaus santykius. Ir vis tiek tėvas bando iš sūnaus išspausti kiek įmanoma didesnę naudą ir sudaryti sąlygas sūnui visiškai nenaudingas finansiškai. Dienoraštyje gana korektiškai ir aptakiai aprašomi sudėtingi autoriaus santykiai su tėvu, nors jie buvo labai komplikuoti. Antanui teko su tėvu bylinėtis net teismuose bei visą savo gyvenimą, darbais įrodinėti, kad jis nėra toks neatsakingas kaip jo tėvas. Nors dienoraščio tekste yra eilutės, kuriuose autorius bando susitarti, ieško tėvui pateisinamų žodžių. Tie santykiai buvo sudėtingi, komplikuoti. Antanas Kazimieras Sapiega netgi įregistravo Lietuvos vyriausiame tribunole savo atsisakymą nuo tėvo paveldėjimo, kas iš tikrųjų yra, iš esmės beprecedentinis atvejis Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istorijoje. Aišku, galbūt Antanui Kazimierui Sapiegai kažkuria prasme šitą apsisprendimą palengvino tai, kad jis dėja nesulaukė palikuonių, vaikų jisai neturėjo. Bet kita vertus, kada tėvas miršta, jisai apie tėvo mirtį rašo tokius jautrius žodžius. Rašo, kad mirė visų apgailėtas, buvo visų mylimas ir jo mirtis daugeliui žmonių sukėlė širdgėlą ir išsako tokius panašius dalykus. Ir tarsi tai turėtų disonuoti su tuo, ką mes esame iki šiol tam dienoraštį skaitę apie jo santykius su tėvu. Kita vertus, man yra tekę nemažai dirbti su proginiais kūriniais to laikotarpio Lietuvos didžiosios kunigaikštystės. Ir aš labai aiškiai matau tas proginių kūrinių klišes. Tai yra nenuoširdus pasakymas, nenuoširdi nuomonė, nenuoširdus atsivėrimas, bet topai proginės literatūros, kuriais jisai atsitveria nuo savo tikrųjų jausmų, nuo savo tikrosios savijautos. Vienas šiltesnių epizodų dienoraštyje atsiskleidžia kalbant apie žmoną Teresę Vichovską, kuri tekėdama už Sapiegos jau buvo našlė, turėjusi 2 vaikus iš pirmos santuokos. Šeimininis didiko gyvenimas susiklostė gerai, sutuoktiniai rūpinosi vienas kitu, ypač tą globą jautė Antanas Kazimieras sirgęs įvairiomis ligomis, kentė sąnarių skausmus. Jau tuo metu, kai rašo dienoraštį, Antanas Kazimieras Sapiega yra šitos ligos priepuolių kamuojamas ir kamuojamas nuolat. Liga, kaip jau sakiau, skausminga ir gali žmogų savaitėmis, mėnesiais prikaustyti prie patalo, nes dėl sąnarių skausmų žmogus negali judėti. Ir vienas iš tokių intimiausių epizodų yra tai, kaip Sapiega dienoraštyje rašo, kad labai susirgau, labai didelis skausmas man įsimetė į dešinę ranką. Ir mano žmona budėjo prie manęs ir šiltais rankšluosčiais mane visą dieną klostė ir gelbėjo tose skausmuose. Tai toks atrodo tarsi labai nedidelis ir ne jokia paslaptis tame atsivėrime, bet vis dėlto jis šito dienoraščio kontekste yra labai toks betarpiškas ir labai intimus.
Dienoraštyje nemažai informacijos apie Sapiegos kaip religinės bendruomenės narį, kuris globoja dvasininkiją, vadino save pijorų globėjų, rūpinosi savo valdose gyvenančių unitų ir stačiatikių maldos namais. Nors dauguma tų susitikimų yra skirti finansiniams įsipareigojimams reguliuoti, religija atliko svarbų vaidmenį kasdieninėme didiko gyvenime. Dienoraštyje užsimenama apie jo asmeninį santykį su šventumu. Detalūs religinių papročių aprašymai net neatrodė verti paminėjimo kaip labai akivaizdus dalykai. Su religinė tema susiję piligriminių kelionių aprašymai, kurių būta nemažai, nors dvasinių patirčių juose nedaug. 1732 metais Sapiega iš Varšuvos su žmona atlieka jau tokią tikrą piligriminę kelionę į Čenstakavą. Čenstakava taip pat yra susijusi su mergelės Marijos garbinimu, ar ne? Bet konkrečiai kalbant apie šitą kelionę į Čenstakavą, dar toks yra ir juokingas, ir tuo pačiu netgi truputį graudus momentas, kuomet atvyksta jau Sapiegos į tą Čenstakavą, aišku, kadangi jis yra garsios giminės atstovas, vienuoliai sutinka Sapiegas labai iškilmingai, prie vartų, su vienuolyno vyresniuoju, su visais broliais, saliutuojama iš patrankų jiems atvykstant ir paskui jiems aprodomas visas vienuolynas ir be abejo vienuolyno lobynas. Ir įdomu tai, kad tas toks išlaikytas, toksai labai santūrus Sapiega čia praranda savo santūrumą ir atsidūręs tame lobyne, atsidūręs Čenstakavoje, jis kalba ne apie dvasinius kažkokius potyrius, o atsidūręs lobyne jis kalba apie tai, kokio prabangumo drabužius, kokiais brangiais akmenimis jis ten matė. Ir tam skiria ne vieną eilutę aprašyti ir rašo, kad milijoninės sumos tuose lobynuose. Antano Kazimiero Sapiegos tekstas tik iš pirmo žvilgsnio galėtų pasirodyti nesudėtingas. Kaip sako tyrėja, ne visada gerai skaitomas rankraštis senąja lenkų kalba, daug lotyniškų posakių ir žodžių, daug teisinių ir finansinių terminų. Nemažai laiko atėmė asmenvardžių ir vietovardžių šifravimai. Liko neidentifikuoti asmenys, dažniausiai tai amatininkai, smulkūs pirkliai, kurie buvo minimi tik vardu ir pavardę, nenurodant pareigų. Kadangi dalis vietovardžių taip pat neišlikę, tai gerokai apsunkino jų identifikavimą. Stengiausi identifikuoti ir vietovardžius. Tai buvo beje labai įdomu, nes tokiu būdu aš ir apie pačias keliones galėjau sužinoti daugiau, galėjau sužinoti, pavyzdžiui, kokį atstumą nukeliauja per dieną, ar ne, kaip atrodo ta kelionės dinamika. Bet dėja taip pat ne visus vietovardžius ir asmenvardžius man pavyko identifikuoti, tačiau tai, ką pavyko nustatyti, tai buvo iš tikrųjų ir man pačiai labai įdomu ir manau, kad skaitytojams taip pat turėtų būti įdomu, nes antrosios šito dienoraščio knygos publikacijoje būtent atiduodama pagarbą ir duoklę tam dažnam Sapiegos keliavimui, sudariau tokį kaip ir jo dienoraščio rašymo metu vykusių kelionių itinerarijų, kad skaitytojas tiesiog galėtų tą informaciją turėti vienoje vietoje ir pastebėti dar vieną to dinamiško dienoraščio autoriaus gyvenimo aspektą. Antanas Kazimieras Sapiega negailėjo laiko prašydamas savo viešąjį gyvenimą, nors jo vidinis pasaulis poelgių motyvacijos ir baimės liko amžių šešėlyje. Pasiryžus pažinti šią 18 amžiaus asmenybę, jo gyvenimo kasdienybę, šiandien galime atsiversti jau publikuotą rankraštinį šaltinį knygos pavidalu, su tyrėjos paaiškinimais ir komentarais, kurie padeda priartinti praeities epochą ir joje gyvenusius žmones.